Bėgo kiškis per pievutę, nešės duonos jis riekutę ir įkrito į balutę, bum. Bėgo kiškis per pievutę, nešės duonos jis riekutę ir įkrito į balutę, bum. Bėgo kiškis per pievutę, nešės duonos jis riekutę ir įkrito į balutę, bum. Bėgo kiškis per pievutę, nešės duonos jis riekutę ir įkrito į balutę, bum. Bėgo kiškis per pievutę, nešės duonos jis riekutę ir įkrito į balutę, bum. Bėgo kiškis per pievutę, nešės duonos jis riekutę ir įkrito į balutę, bum.